Labas vakaras, BCM Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną keliamės į Kauno Žalgirio areną. Joje šeimininkai Žalgirio krepšininkai priima svečius iš Utenos, Uniclub Casino, Juventus penketė, Redži Linčas, Žygimantas Kučas, Gintautas Matulis, Džonas Deivisas ir Martynas Gecevičius. Ir čia realiai matome vieną pagrindinių Žalgirio penketo tikėtų. Taip, atrodė vienu metu, kad jau didžioji dalis legionierių Utenos laukia tiesiog sezono pabaigos ir atkrintamosiose bus statistai, tačiau tos dvi pergalės tikrai... Juventus. Kėdainiuose taip pat savo stiliaus rungtynes pralaimėjo Utenos klubas, ten apskritai bėk ir mes krepšinis buvo propaguojamas, o čia Karolis Lukošiūnas. Tayloras į baudos aikštelę suklumpa Žalgirio gynėjas, tačiau suklumpęs įteikė perdavimą Rolandui. Sezono eigoje papildęs Utenos klubą, Akilė Polonara iš trijų taškų zonos šiek tiek rizikavo, nes jo Romančenka nepriėjo prie pat ir italo. Polonaras užtvarą keičiasi ginamaisiais uteniškiai ir... Polonara pritraukęs dvigubą gynybą, serviruoja perdavimą. Krivas galėjo krauti kamuolį. Kauno Žalgiris turi daug ambicijų, atsimenam viskas, ko baigėsi pernai, Kazys Maksvytis jau tuomet buvo. Ir tikrai Maksvytis nori pirmą kartą... Tiesiog neišsirankėdavo tranzicijo niekaip varžovų teniškai. Braunas bando atsakyti to pačiu ir pataiko. Šį kartą pataiko 30. Vėja pro šalį, Polonara, vėja, lyti kitau! Kylė, kylė, kylė. Itališkas stogas Martynui Paliukėnui, atrodė Paliukėnas sukurs kažką gražaus, įkylė Polonarą. Trys taškai, įkylė Polonarą. Jadraitis. Butkevičius palieka už nugaros Redži Linčą, pašokinėja ten ir Linčas ir Skučas, o Kevariusas Heisas. Per dažnai klysta svečiai, jeigu nori pagalvoti šiandien apie kažkokius tai šansus. Metimukas, Deivisas. Šio metimas iš tolimojo nuotolio yra taiklus ir šiek tiek pakilesnė. Na ta. Lygo sezonai ir kuomet gauna progą, kad jis Maksvytis vietinėse pirminybėse jį pailsina, o čia Tayloras po driblingo pasigazdinęs. Sekėsi atakuoti krepšį Zija Taylorui, vos vienas iš šešių dvitaškių pasiekė tikslą. Dabar pirmuoju bandymu iš toli atsidarė jis, Matulis, savo įtaikiklį, Gintautas Matulis susirėpė. Priartėjai iki to kovinio, bent jau atstumo, Matulis, dar vienas jo tritaškis. Kaip gerai Skučas, čia pergudrojo Polonarą, palikau į bokso pirštinės iškeitę. Ten daugiau perspektyvas buvo, Skučas šokdina Polonarą ir pašokęs Polonarą, žiūri kaip Skučas tegas. Nors uteniškiams buvo pavykė sumažinti atsilikimą iki vienženklio. Lukošiūnas pataikė prieš tai, pataikė ir dabar. Pasikūrė Lukošiūnas. Reikia įsikrypti, taip dabar kluptelėjo, bet šiaip judesių arsenalas platus. Braunas, dar vienas jo. Pataikytas tritaškis panas. Braunas ir vėl prieš išmidas. Alstono užtvarą, Heisas lieka su Braunu. Dar vienas metimas aukšto trajektorija. Koks metimukas. Po sėkmingos varžovo atkarpos gyvybės ženklų. Utenos komanda šiandien jau kita istorija. Dabar Šmitas atsako metimų taip pat. Vienyje metimas, Utena gali bėgti, bėgti šį komandą mėgsta, tačiau čia prireikia ir... Kuriozas, kuriozas. Prireikia ir Fortuna šipsnė. Gynyba uteniškiai. Dar viena pražanga turi rezervė Utenos klubas. O, Skučiui gali pamajuoti, Šmitas iš stiprios pusės eina į progą, nepataiko, Žalgiris liks be šimto taškų tikrai. Deivisas, jo atsakymas, trijų taškų vertės ir Utenos klubas vėl. Kamuolį iki pabaigos laikyti dar Utenos komandą ir rengia iš poli uteniškai, tai yra savaime suprantama. Davidas Romančenka meta pro šalį ir 92. 78 galima fiksuoti galutinį rungtynių rezultatą. Plius 14 Žalgirio pirmajame ketvirtyje.